Algirdo Butkevičiaus vadovaujamos vyriausybės sveikatos apsaugos ministerija pateikė Lietuvos sveikatos 2014–2023 metų programos projektą. Dokumentas ypač svarbus, paliečiantis visus visuomenės sektorius, tad jis bus svarstomas visuose Seimo komitetuose. Programos pagrindinis strateginis tikslas yra pasiekti, kad 2023 metais šalies gyventojai būtų sveikesni ir gyventų ilgiau, pagerėtų gyventojų sveikata ir sumažėtų sveikatos netolygumai. Programoje labai išsamei yra išnagrinėta Lietuvos gyventojų sveikata, pateikti pagrindiniai rodikliai, pagrindinės mirtingumo priežastys, sveikatos prieinamumo dalykai ir panašiai. O pagrindinės mirtingumo priežastys yra širdies kraujagyslių sistemos ligos, piktybiniai susirgimai ir išorinės mirties priežastys. Nuo šitų priežasčių miršta daugiausiai Lietuvos gyventojų. Medikai teigia, kad Lietuvos gyventojai dar nemoka sveikai gyventi ir neįsisąmonino, kad sveikata net 50% priklauso nuo mūsų pačių. Tad visuomenės sveikatos priežiūrai ir prevencijai reikėtų papildomo finansavimo. Ta programą finansuoti turi visi bendrai, turi kiekviena ministerija prisidėti, turi prisidėti savivaldybės. Dabar išlaidos prevencijai ir visuomenės sveikatos priežiūrai nuo einamųjų sveikatos priežiūros išlaidų sudaro tik tai 1%. O programos rengėjai siūlo, kad 2020 metais, kada programa artės į pabaigą, visuomenės sveikatai ir prevencijai būtų skiriami 2%. O dabar iki pavasario sesijos pradžios laukia didelis darbas, pasiruošimas tos programos svarstymui, o paskui visi komitetai ją svarstys, kaip minėjau, ir pateiks savo išvadas. Turėtų būti labai solidus, labai rimtas dokumentas, po kurio seks strateginis planas ir kiekvienos ministerijos planas, taip pat turės ir savivaldybės pasiruošti, o pagrindinis darbas tai teks sveikatos apsaugos ministerijai ir žinoma savivaldybėse labai daug darbo turės padaryti visuomenės sveikatos biurai, visuomenės sveikatos centrai ir kitos institucijos, o taip pat nevyriausybinės organizacijos. Didelį nerimą kelia vaikų sveikata ir senstanti visuomenė. Vaikų iki 14 metų 2000–2010 metais sumažėjo 28%, o gyventojų virš 65 metų padaugėjo 10%. Siekiama, kad mūsų visuomenė ne tik nesentų, bet ir būtų sveikesnė. Praėjusiais metais, kurie buvo paskelbti sveikatingumo metais, pavyko padaryti daug gražių darbų ir norėdami, kad tie darbai nebūtų užbaigti, sveikatos komiteto nariai pasiūlė 2014 metus paskelbti vaikų sveikatos metais. Ir nagrinėjant šitą programą taip pat bus atsižvelgiama į vaikų sveikatos problemas ir bus stengiamasi padaryti viską, kad būtų sveikesni vaikai. O jeigu sveikesni vaikai, tai sveikesni ir visuomenė. Taigi laukia dideli darbai.